Групп S90C радиотехника представляет. Ёлка. Что жюри? Я на арте. Как будто аукт продею. Нарглетос не отдею. Оспеклею. Tu é o Dana Canto, que até se toca fresco. Vem pra trins que as tocam, minha não se dexe tu xendiana. Tu é o Dana Canto, que até se toca fresco. Vem pra trins que as tocam. Gražiais laikais jo spygliai visai nulūžę ir nuširdėję ir miške tikriausiai kiekvienas yra ant jos. Tu esi tokia presko, jei po trinskas tau kamieno užsidegsi tu šiandieną.